Reforks. Kaip įrašyti žodį žiūrėta vietoje sait. Atidarykite savo Reforks programos langą. Spauskite Crit Biography. Tuomet pasirinkite Citation Style Editor. Paieškos lauke susiraskite norimą pakoreguoti stilių. Arba jei turite susikūrę savo stilių, pasirinkite jį. Skiltyje Biography redaguojamas šaltinių bibliografinis aprašas. Pasirinkite dokumento rūšį, kurią reikia redaguoti. Pavyzdžiui, knyga, knygos dalį, žurnalo straipsnį, vaizdo medžiagą, interneto puslapį ir panašiai. Pasirinkus atitinkamą šaltinį, spauskite ant langelio Zeit Date Retrieve. Žodį Zeit pakeiskite žodžiu žiūrėta. Po žodelio žiūrėta padėkite tarpelį. Pasitikslinkite, ar žodelis žiūrėta bibliografinėme apraše bus tinkamoje vietoje. Pakeisti vietą apraše galima nutempiant reikiamą skiltį į tinkamą vietą. Primename, kad žodelis žiūrėta su data pagal ISO 690/2021 citavimo stiliaus reikalavimus rašomos po interneto adreso pačiame gale, o pagal APA 7 citavimo stiliaus reikalavimus rašomos po leidyklos pavadinimo prieš interneto adresą. Todėl šios skilties vietą apraše keiskite atsižvelgiant į tai, kokį citavimo stilių naudojate rašant darbą. Viršuje galima pasižiūrėti, kaip atrodys jūsų naudojamo šaltinio bibliografinis aprašas. Todėl dar redaguojant citavimo stilių, galima visada pasižiūrėti, ar atlikti pakeitimai tinka ir aprašas atrodo taip, kaip norėjote. Baigus redagavimą, spauskite Save. Tuomet grįžkite į pradinį Reforks programos langą. Ir eilutėje display pasirinkite, kad vaizdas būtų rodomas jūsų citavimo stiliaus formatu. Žiūrint tokiu formatu, matysite, kokios informacijos dar trūksta įrašui. Ant pasirinkto įrašo paspauskite Date Retrieve ir įrašykite datą, kada žiūrėjote šaltinį. Tuomet spauskite Save. Prie įrašo atsiras žiūrėjimo data. Jei daugeliui šaltinių reikia įrašyti tą pačią datą, tai galite padaryti pasirinkus reikiamus šaltinius ir paspaudus Tools, Bulk Edit, skiltyje Add to Select Field, pasirinkite Date Retrieve, laukelėje Field Date Retrieve, įrašykite datą ir spauskite Add Data. Matysite, kad prie visų įrašų atsirado ta pati data.